Utenos komanda, sakyčiau, labiau degė norų, buvo šiandien visur vienu žingsniu greitesni už mus. Turėjom savaitę be rungtynių ir greičiausiai tai mūsų išmušė iš varžybinio ritmo, nes visur vėlavom priimti sprendimus ir Utenos komanda šiandien pelnytai laimėjo. Varžovai pasirinko aikštės gynybą, tačiau nepavyko pataikyti iš tolimesnių distancijų. Tas prastas pataikymas taip pat kirto, ar ne, šiuose rungtynėse? Jie šiandien gynėsi aikštę. Gynėsi epizodą? Man atrodo, kad ne, reikės pažiūrėti. Ne, jie gint gal. Būtų suklydęs. Taip, jie gynėsi, susispaudė ir mes nepataikėm savo metimų, bet sakau, blogai gavosi dėl to, kad statėm savo žaidimą ant puolimo, prametėm savo metimus, o gynybui gavom lengvus taškus ir tas neleido mums grįžti rungtynės, nors rungtynių gale ir pavyko sugražinti intrigą, bet turbūt pritrūko jėgų ir fortūnos, kad laimėt. O dėl atšokusių kamuolių jau ne pirmose rungtynėse bado tikriausiai jums akis? Taip, kaip šiandien pastebėjot, Jonava Utena žaidė su žemesnė sudėtim ir mes bandėm žaisti su aukštesnė sudėtim ir jie bandė mum primėti savo stilių, mes savo stilių, bet gavos, kad jiems atsekėsi geriau ir, kaip sakiau, nors žaidėm su aukštesnė sudėtim, bet mes pralaimėjom kamuolius. Taip kad atrodo keista šitas dalykas.